Sveiki, mėlyi žiūrovai, man malonu pranešti, kad mes prasuksim mūsų žiguliuką ir dar priedo starletą tuo pačiu ant dyno stendo, pažiūrėti, kiek kilovačių likę. Taigi bus viskas vyks 21 dieną gruodžio, ketvirtadienis tai gausis, nuo 12 valandą, 12, nežinau, ar mes ten 12 jau susiruošim, ar 12 prasuksim, bet esmė, kad apie 12 jau, jeigu nori žigulį pamatyti, tai reiktų atvaryti, ir žodžiu. Tai va, galite atvaryti pažiūrėti, galite atvaryti prasisukti savo mašiną, ten žodžiu 20 eurų kainuoja prasukimas vienu kartu vienos mašinos. Šiaip jau detalesnė informacija galite Facebook'e rasti ten žodžiu ir jeigu atvarysit su mašina prasukti, tai tada komentaruose parašykit, norėsiu prasukti ar kažkas panašaus žodžiu, kad žinot maždaug kiek ten žmonių norės prasukti savo mašiną. Žodžiu, taip prognozuotis. Ir paskui labai stipriai neužsibūsim ten kažką, tai kažkokių vakarėlių tikrai nerengsim ten, tiesiog esmė, kad priklausomai kiek atvažiuosiu jūsų prasisukti, aišku, aš tai tikrai pabūsiu dar pažiūrėsiu visus jūs ir kažkas, ką apžiūrėsiu ten tą žiguliuką, kaip atrodo realybė ir panašiai ten ir taip sakant, toksai mini show mėgstu BMW parko. Ir iš tikrųjų tiek ir norėjau, užsukit ten į Facebook'o to tą eventą, taip sakant, ir ten, žodžiu, jeigu, aišku, to prasme, planuojat atvykti arba atvaryti su mašina. Ir tada susitiksime ten. Iki.